Labadiena, gerbiami visaginiečiai. Kalbėti apie šią savaitę ypatingai sunku, nes ji ypatingai buvo aktyvi, labai daug visokių vizitų, daug pokalbių, daug susitikimų ir taip toliau, tačiau tikrai labai svarbus keli aspektai. Tai pirma, mūsų kultūros ministrė atvyko pas mus su visa savo komanda, apžiūrėti miestą, pamatyti mūsų pasiekimus ir pagrindinis akcentas, apie kurį daugiausiai kalbėjome, tai buvo tai, kad mes esame paėmę tam tikrą kursą kultūros srityje, kad tokie regioniniai miestai kaip Visaginas turėtų turėti maksimaliai artimą kultūrinę programą, ką turi didieji miestai, tokie kaip Vilnius, Kaunas, Klaipėda. Ir mes tikrai turime jau ką parodyti, turime kuo pasididžiuoti, kad paimtas kursas duoda savo rezultatus, tačiau reikia daugiau dėmesio ir iš pačios ministerijos. Tai vienas iš tokių dėmesio parodymų, mes svarstėme klausimą, kaip valstybinės institucijos, kaip teatrai, kaip orkestrai ir taip toliau, kodėl jie visi yra tik didžiuosiuose miestuose ir tam, kad atvyktų su koncertu ar su pasirodymu į regioną, jau reikėtų vos ne komerciškai susimokėti, nors jie yra valstybiniai. Todėl diskutuojame apie tai, kaip tokiam mieste, kuris tikrai gali didžiuotis ir kitos savivaldybės netgi pavydi, kiek mes turime gabių vaikų, kurie mokosi neformaliai ugdyme ir po to pereina jau į tikrai tą aukštą į kultūrinį lygį, galėtumėm turėti ir vienos iš ar kelių iš valstybinių įstaigų filialus. Tai sutarėm taip, kad artimiausiu metu jau Vilniuje susitiksim diskutuoti apie šį klausimą. Taip pat vėl buvo atvykę iš jau kitų laisvųjų ekonominių zonų administratorių atstovai ir taip pat teko diskutuoti, daug kalbėtis apie tai, kad mūsų parengtas įstatymo projektas ir mūsų palaikymas ir vyriausybės dėl laisvosios ekonominės zonos yra ne tik popieriuose, bet ir realybėje. Dar kartą ir pabendravom ir apie mūsų mokymo įstaigas, ir apie tos pačios galimybės infrastruktūros, taip pat pasididžiavom, kokį tikrai nuostabią mokymosi įstaigą turim Visagino Tech, kuri ne tik rodo gerus rezultatus, bet ir yra vienas iš aspektų priimant sprendimą investuoti čia ar ne. Taip pat vėlgi kalbamės su Lietuvos keliais arba Via Lietuva, kaip kitaip jie vadinasi, apie tai, kad jau yra postūmis dėl kelių remonto plano, tačiau tai yra dar tik planas. Ir tikimės, kad jau gegužės mėnesį pagal tą planą bus pradėti remonto darbai. Tačiau tie pažadai, kurie įvyko, dar ne visai atliepia tuos prašymus, ką esu išsakęs. Taigi visgi tą kelią, kuris nuo energetikų žiedo iki mūsų pramonės rajono, manau, kad teisinga būtų pilnai suremontuoti, o ne tik galus iš priekio, iš galo, jau lab, kad tie du etapai sudaro didžiąją dalį ir taip jau kelio ir palikti gabaliuką neremontuotą nesuprantama. Tai tikiuosi, kad visgi pavyks išsiderėti, kad vis dėlto būtų visas padarytas. Na ir kitas aspektas tikrai norisi, kad greičiau būtų pradėtas projektavimo procesas į kelio, kuris yra nuo Ignalinos, nuo Zarasų įvažiavimas pas mus, kad jau 27 metais realiai fiziškai būtų galima pradėti darbus vykdyti, o ne 28, kaip dabar yra pažadėta. Taigi
dar ne vienas susitikimas tikrai buvo ir buvo labai daug ir svarbių, bet apie visus, jeigu pasakočiau, matyti neužtektų laiko ir atsakyti į jūsų klausimus. Taigi pirmasis klausimas. Visagine dirba tik 3 kardiologai, o patekti pas juos tenka laukti iki pusės metų. Kodėl visaginiečiai priversti ieškoti pagalbos kituose miestuose? Tik 3 kardiologai, tai yra, taip jau sakyčiau, nelabai korektiškai pasakyti, nes tai yra tikrai nemažas kiekis gydytojų kardiologų. Tačiau noriu priminti, kad po reformos ir kur pasakojau ne vieną kartą, kur visgi pavyko išsiderėti ir sutarti, kad Utenos regione pasilieka tik 2 pilnosios ligoninės, tai Utenos ir Visagino, atitinkamai ir padidėjo ir tų pačių pacientų, sergančių žmonių srautai ir dabar mūsų ligoninė aptarnauja ir mūsų kaimynus. Taigi dėl to susidaro dar ir eilės. Kaip tas eilės sumažinti, kalbamės ir su ligoninės vadovybė, tačiau jos vis dar tikrai didelės ir kardiologo matyt reikia dar vieno, tačiau ir jį surasti nėra taip paprasta. Atsižvelgiant į pabrangusį važiavimą taksi, ar būtų galima padidinti miesto autobusų reisų skaičių? Tvarkaraščiuose yra dideli tarpai, ypač po 18 valandos. Matot, ne tik taksi pabrango, bet pabrango visas kuras, ne tik taksi, bet ir autobusų. Ir tai reiškia, kad tas nemokamas autobusas, kuris yra nemokamas mūsų gyventojams, nėra jisai nemokamas administracijai. Tai mes irgi turėsime indeksuoti kainas vežėjui už tai, kad brangsta kuras ir jo sąnaudos taip pat užauga. Todėl taip ir neįmanoma padaryti, kad visiems, kurie nori pasinaudoti taksi, būtų galima važiuoti nemokamai autobusu. Tačiau noriu priminti, kad nuo balandžio 15 dienos jau pradėjo kursuoti autobusai ir į sodų bendrijas, jais taip pat galima ir viduje miesto pasinaudot. Taip pat mūsų tas vadinamas 8-tukas važinėja 18 kartų, tai pakankamai daug. Manau, kad to turėtų pakakti. Siūlau perimti gerą Vilniaus patirtį, susitarti su prekybos centrais bei kitomis privačiomis parduotuvėmis dėl nemokamo gyventojų automobilių parkavimo nakties metu. Nereikia čia nieko perimti iš Vilniaus, nes Visaginas jau seniai tą naudoja ir susitarimai su kai kuriais prekybos centrais yra, tačiau noriu pasakyti ir pastabą mūsų gyventojams. Turi būti bendroji pagarba. Ir kur atsiranda problema, kada žmonės palieka nakčiai automobilį, bet jį pamiršta keliom dienom, o gal net ir savaitėm, ir tada lieka automobilis stovėti. Jis užima vietą jau dienos metu, kada atvyksta į prekybos centrą žmonės apsipirkti ir nėra kur pasistatyti. Ypač ta problema atsiranda, kada žiemos metu iškrenta sniegas, reikia aikštelę visą išvalyti, o ten paliktas automobilis. Todėl atsiranda tokia konfliktinė situacija ir prekybos centrai nusprendžia uždrausti statyti nakties metu ten automobilius. Taigi netgi tie, kurie dabar leidžia, jau galvoja, kad reikėtų vis dėlto drausti, o ne leisti. Taigi būkime pagarbus vieni kitiem ir tokios situacijos nesusidarys ir kiti prekybos centrai, kurie dar neleido, atsižvelgia į tai galėtų leisti statyti nakties metu žmonių automobilius. Šunų vedžiojimo aikštelė 3 mikrorajone yra visiškai apleista, supuvo visos medinės konstrukcijos. Ar planuojamas jos remontas? Šiais metais biudžete tam lėšų nenumatyta, tačiau kitų metų biudžete tikrai numatysime. Ar savivaldybė planuoja tvarkyti jai perduotas gatves sodininkų bendrijose?
tikrai taip ir dabar specialistai daro sąmatas, ką ir kur reikėtų padaryti, gal kažkur reikia duobes išlyginti, kažkur reikia greideriu pravažiuoti, o kai kur reikės matyti ir papildomo žvyro ar skaldos. Raudonos spalvos plytelės prie bažnyčios Taikos prospekte suskilinėjusios. Ar galima išieškoti žalą iš nekokybiškai darbus atlikusio rangovo ir pakeisti plyteles? Deja, šiuo metu jau nebegalima iš rangovo reikalauti garantijų, kadangi praėjo jau tikrai nemažas laiko tarpas, kada buvo padaryti tie darbai. Garantija nėra begalinė, taigi iš rangovo išsireikalauti jau nebegalime, tačiau noriu pasakyti, kad šiuo metu jau vyksta projektavimo darbai ir tame tarpe ir šitų minimų pėsčiųjų takų, taip pačiai dviračių takų, sujungiant geležinkelio stotį su link Žiedo, kuris Energetikų gatvėje, kaip ir minėjau, tas projektas darnaus judumo ir tie finansai ateina pas mus į miestą ir šita dalis taip pat papuola ir bus sutvarkyta. Kas ir kodėl taip stipriai nugenėjo sakurų šakas, augančias prie bažnyčios Taikos prospekte, paversdamas jas krūmais? Atsakymas iš specialistų yra, kad jie to nedarė. Ir tikrai net nežino, kas tą padarė. Galbūt tai kažkuris tai vienas iš gyventojų sodų mėgėjas nusprendė šitaip nugenėti, tačiau tai ne administracijos darbuotojų darbas. Pirmojo mikrorajono teritorijoje esantis ženklas, nurodantis kačių šėrimo vietą, buvo apgadintas vandalų. Ar jis bus pakeistas? Kol kas sprendimo keisti jo dar nėra, kadangi mūsų darbuotojai pabandys pradžioje nuplauti jį. Jeigu nepavyks nuplauti, tai taip, jis bus pakeistas. Jei tiesa, kad savivaldybė planuoja remontuoti avarinės būklės laiptus prie parduotuvės Norfa, prašome įrengti ir turėklus. Taip, tai yra tiesa, tuos laiptus tikrai žadame remontuoti šiais metais ir galiu pasakyti, kad tikrai ir turėklai bus numatyti, o šiaip apie visus mūsų takus, kurie bus remontuojami šiais metais, galite gauti informaciją mūsų tinklalapyje, Visagino savivaldybės tinklalapyje. Parduotuvės Norfa fasadas iš vienos pusės yra išpaišytas vandalų. Ar galima įpareigoti parduotuvės administraciją sutvarkyti pastato išorę, nes ji gadina miesto vaizdą? Tai taip ir bus padaryta, nes šiuo metu kaip tik vyksta pavasarinės apžiūros, pastatų techninės priežiūros, pavasarinės apžiūros ir viskas, kas netitinka projektinių sprendinių, bus savininkai įpareigoti, kad pastatas atitiktų projektinius sprendinius. Kas yra atsakingas už daugiabučių laiptinių langų ir įėjimo durų plovimą iš vidaus ir išorės? Jie nevalomi jau daugelį metų. Tai yra privati nuosavybė tų žmonių, kurie gyvena tam daugiabutyje ir jie turėtų kreiptis į pastato administratorių. Nežinau, kas šiuo atveju, apie kurį kalbate, ar tai Visagino būstas, ar tai kažkokia privati kompanija, kreiptis šiuo klausimu ir patys netgi ir apsispręsti, ar jie patys gyventojai plauna kaip laiptinę, taip ir langus ir duris, ar jie samdo kažkokią kompaniją, priklauso nuo to, taigi kokį sprendimą priimsit, taip ir bus atlikti tie darbai. Taigi, atsakiau į visus tuos klausimus, kuriuos gavau šią savaitę. Ir savaitė tikrai, kaip jau sakiau, buvo labai intensyvi, didelis ir nuovargis. Tikiuosi per savaitgalį pailsėti, kaip ir jums to linkiu, nes kitos savaitės taip pat turi būti ir aktyvios, ir produktyvios, ir viskas bus pas mus gerai.